Alytus puikiu oru pasitiko Lietuvos triatlono taurės dalyvius. Atletai pirmąjį sezono etapą rinkosi ankstyvą šeštadienio rytą. Šitų varžybų aš ypač pasilgstu, nes Lietuvos triatlono taurė, na, jinai suburia labai nuostabius žmonės ir daro nuostabią nuotaiką. Ir dar kai oras leidžia visam tam pasimėgauti, tai yra nuostabu. Žiūriu šį rytą ir mašinai praktiškai miegojau, tikrai vos nekeikiausi važiuodama, kodėl taip anksti, bet iš tikrųjų labai, na, smagu matyti žmonės su šypsena. Labai pačių bėgimų daug nepasiilgau, nes sezoną pabaigiau maratono. Dideli lūkesčiai šiemet, turiu kvietimą į Barseloną, rudeniopui, ten pilnas vadinamas tas geležinis žmogus, Iron Man'as. Praeitą sezoną praleidau, mažai varžybų turėjau, tai iš esmės daug sportavau ir vis svajau sugrįžti į triatloną taurę Lietuvos, kad pamatyti bičiulius, žmonės tos pačius, kiek jie pastiprėja, patobulėja. Praeitą sezoną tikrai buvo įspūdingas, teko ir Europos čempionate sudalyvauti ten amžiaus grupėse, tikrai tokio rezultato nesitikėjau, kad būsiu antras. Galėjau būti ir pirmas. Labiausiai įsiminė matyti Europos čempionato varžybos, kur supratau, kaip svarbu, kai šalia kažkas vejas arba pralenkia ir tu dėjasi, kaip tai pagreitina. Bet vis tiek judi, intensyvumo nėra, bet judi, o po to pas mane žiemos sezonas, kaip ir su slidėm lygumų cross country vadinamom čiuožiu, tai buvo toks šioks toks pasiruošimas. Tai pradedu po naujų metų ir niekur neskubu, tiesiog pradedu rinkti kilometrus. Stengiuosi gauti kuo didesnį pastovumą, kas, manau, šitam sportui yra svarbiausia. Pradėjau praktiškai iš karto, tiesiog po praeito sezono šiek tiek atsipučiau ir tada įlindau į vidų, į sporto klubus ir plaukiau, stengiausi tobulinti savo plaukimą, bendro kūno parengimą. Ilsėjausi ir daug ilsėjausi, kad būčiau pilnas jėgų. Nežinau, ar šitą taktiką pavyks. Taip, su šitu dideliu poilsiu. Iš tiesų laukia labai įdomios varžybos, apsijungia olimpinės ir sprinto distancijų dalyviai, kadangi tik sprinto distancijoje organizuojamos varžybos, taigi visi kečiausi, kurie pasidalindavo dažniausiai per pusę sprintę, pusę olimpinėje distancijoje, šiandien varžysius vienoj distancijoje. Tikslas, aišku, Barcelona rudenį. Šiuo metu su tarptautinė komanda gegužė 7 išskrendu į Maljorką. Ten bus Maljorkos pusė geležinio žmogaus, Iron Man'o. Tiesiog dalyvauti Lietuvos triatlono taurėj, galbūt pavyks išvažiuoti į Baltijos kažkur tai šalis padalyvauti, bet šiaip stengsiuosi kovoti su savim ir tobulinti savo šakas. Penktus ar šeštus metus dalyvaujant varžybose gal negeras tikslas būtų, kad noriu įveikti visus etapus. Bet aš taip tikiuosi, kad forma su kiekvienu etapu gerės ir antroji sezono pusėje, manau, kad pasivaržysim rimtai dėl prizinių vietų. Išlikti sveikam, be traumų, kad po finišo kaip dabar šipsuočiausi ir kad tiesiog būtų visi renginiai saugus ir kad tuo pačiu forma po truputį giltų ir kad jeigu būsiu sėkmingas ir pasiseks tai, kad apdovanotų ir kažkokiam vietom arba laikais pagerėjusiais, tada gal kad dar pakeltų motivaciją. Sprintą pirmą kartą organizuojam tik sprinto distanciją be olimpinės arba ilgesnės distancijos, bet kadangi tai baseino triatlonas, toks šiek tiek skiriasi nuo visų kitų mūsų etapų likusių šešių. 50 metrų yra iššūkis, nes aš plaukiu 25-ose, tai tikrai mažiau apsivertimų bus. Aš manau, kad dėkinga, kaip buvusiam plaukikui, vis dėlto be kostiumų plaukiasi šiek tiek kitaip, tai tuo labiau baseinas ilgas, banguotas. Sprinto triatlone po plaukimo pirmasis iš Alytaus sporto ir rekreacijos centro baseino lipo buvęs plaukikas Igor Kozlovskij, 750 metrų įveikęs per 9 minutės ir 13 sekundžių. Antras plaukimo rungtį įveikė marijampolietis Žilvinas Grigaitis, trečias panevėžietis Lukas Prokopavičius. Plaukimo rungtis dalyviams tapo tikrų išbandymų. Vieniems rezultatai leido nuimti startinį jaudulį, kiti jau galvojo, kuriuose rungtyse galės pasivyti konkurentus. Kėjausi iš 12 minučių išplaukti, bet nepavyko. Bet slydau vandenį neblogai, man patiko. Plaukimas, gal neblogai sekėsi, nežinau. Truputį takelį, mes ten buvom trysia, kaip ir tokie skaitomi lyderiai. Nes šiemet dalyvavo ir Tautvydas Barštys, tai tikėjausi gal nuo jo pabėgti toliau,
bet nu, nepavyko. Murauskas nustebino, kad atsiliko. Tiek, kiek įdėjau darbo, tai rezultatas toks ir gavusi, tokia ir graža. Tai visiškai nenustebino. Stebuklų nebūna. Tautvydas tikrai nustebino, bet jis visada. Jis tamsus arkliukas yra, nes ruošiasi kažkur, tai mažai jį mato triatlonininkų bendruomenė. Iš tikrųjų, jo dalis buvo labai didelis, kai pamačiau, kiek dalyvių ir kiek pastiprėjusių žmonių. Ir kiek motyvuotų iš tikrųjų jo motyvacija, kiekvienas žmogus turbūt stipriausias ginklas. Ta, ką papuoliau su Marijom ir Andrium, kur tie atletai visada greičiau už mane plaukdavo iš patirties. Ir toks jaudulys galvau, kad aš toksai būsiu kaip balastas tam takelį, bet iš tikrųjų pavyko laikytis ir kiek padraftinti. Bet buvau nustebęs, kad aplamai galėjau išsidėti ant kojų, nes jie visada buvo kur kas greitesni, tai jaučiu, kad patobulėjau. Aš dviračiuose, kadangi tai mano mylimo sporto šaka, tai tikrai važiuosiu, kiek galėsiu. Tikrai yra merginų, kurios geriau ir žymiai geriau galbūt plaukia, tai bus ką vytis, kas man tikrai labai naudo. Mano tikrai dalis yra dviratis, tai dviratį jau reikės vytis kažką, nu kažko gal bėgti. Aišku, labai daug žmonių, man sprintas neparanki rungtis, aš daugiau ištvermės stengiuos. Ilgesnės distancijos man parankesnės. Tikiuosi, kad ant dviračio pavyks atkovo dar daug pozicijų ir po bėgimą matysim. Tiesiog ant dviračio galvojau, kad laikyti turiu tam tikrą jėgą ir mintį laikydamas visą planą. Geriausią rezultatą dviračių rungtyje pasiekęs Tautvydas Barštys pirmas pasileido į bėgimo rungtį. Už jo nugaros antras po dviračių rungties Gediminas Pajėda. Trečias – praėjusio sezono lyderis Marijus Butrimavičius. Praėjusio sezono olimpinės distancijos triatlono taurės čempionė Inga Aukselytė diktavo tempą dviračių rungtyje. Pirma pasileido į bėgimo rungtį. Džiaugiausi tam tikrą prasme, kad trečia, nes priekyje buvo tiek Paplauskiai prastai, tiek Tomkevičiūtė, su kuria dar man atrodo, neteko varžytis trasoje, tai buvo įdomu tiesiog pasibandyti vienoj, nes visgi jinai turi tam tikrų titulų. Pirmame rate pasivijau abi, berods pirmame. Deja, antras trečias ratas buvo labai prasta savijauta, tai buvo minčių sustoti, buvo visko, kai lenkė žmogus, kuris žinojau, kad tikrai prašiau už mane važiuoja, supratau, kad tikrai nekas. Dviračiai mano stiprioji pusė. Tai tikrai stengiausi paspaust, bet labai sunku buvo nusistatyti grinai vat spaust, nes sprinto aš niekad nestartavęs. Tokios iškart sprokstamos energijos kaip ir nėra pas mane. Kai išbėgu, iš pradžių buvo tikrai labai sunku ir taip galvojau, kad nu, tiesiog gal sproksiu visiškai. Nes, kaip sakau, pirmą kartą sprinto distancija, labai aukštas pulsas. Iš karto galvojau, kur mano kiti konkurentai, tai yra atletai ar toli už manęs. Ir iš tikrųjų savo visada į nugarą ir tikrai jaučiau, kad nori pasivyti, tai tiesiog sukandęs dantis bėgau ir... Bėgimą visą laiką sunku išbėgti pradžiai, nes raumenų neskauda yra tiesiog tas sporto rūšies pakeitimas, kuris... Na, bėgimas šiaip yra labai sustabdantis tave, tai psichologiškai labai sunku. O šiaip išbėgus išgirdau, kad ir Inga atvažiavo į tranzitą ir galvojau, bus įdomu, kas ką. Aš tokį tarimą turėjau, kad Prokopavičius iš tikrųjų geras gan bėgikas ir orientuojasi į sprinto triatloną, tai galvojau, kad gali pradėti vytis, bet pamatęs tempą savo laikrodėje, galvojau, kad turėjo tikrai labai pasistengti, nes aš gan greitai taip pat bėgau. Norėjau paspausti, Pajėda išbėgo pirmas, bet aš kažkaip greičiau prabėgau, bet jis to lygiai laikėsi ir paspaudė finišę. Antro rato antroj pusėj paspaudė, aplenkė mane, o aš kažkaip, nu, ar neturėjau motyvacijos, ar... Kažkaip nebuvo to šviežumo, nežinau, kaip išėjo taip. Čia nieko nepadarysi, čia yra sportas. Bėgimo rungtyje lyderio poziciją išsaugojo Tautvydas Barštys, kuris iškovojo pirmą pergalę šiame sezone. Moterų bėgimo rungtyje Inga Aukselytė nesuteikė progų konkurentėms ir atbėgo į finišą pirmą. Buvo atkakli kova tiek vyrų, tiek moterų įskaitose. Labai daug stiprių dalyvių. Varžėsi šiandien netikėtai, laimėjo Tautvydas Barštys, tai sveikinimai jam. Lukas Prokopavičius iš Panevėžio taip pat nedaug atsiliko, antrą vietą užėmė ir dėl trečiosios nusileido kovoje praėjusių metų nugalėtojas Butrimavičius Gediminui Pajėdai, kuriam sprinto distancija šiek tiek palankesnė. Kaip ir minėjau, praeitą savaitę dalyvavau irgi sprinto varžybose, tai daugmaž žinojau, ką galiu, tai tikėjausi to paties. Laikas šiaip tikrai neblogas, galiu pasakyti apie valandą. Tikėjausi tokio laiko. Atrodo, plaukimas visai neblogas buvo. Pagal laiką dviratis gal šiek tiek norėjosi geriau, bet išėjo kaip išėjo, nes daug labai posūkių.
šiaip geras laikas, bet varžovai buvo stipresni. O kartais, kaip sakoma, slapti norai išsipildo, jeigu labai nori, jo. Čia bus tikrai pasiruošimas Barcelonai, nes norisi tarptautiniuose vandenyse išsibandyti save, nes du sezonai buvo tikrai geri, visi nori laimėti, visi tobulėja, kažkas atsidedant šio sezono Lietuvos triatlono taurėj. Jeigu seksis, tai bus labai gerai. Tokio oro, tikiu, kad greitai prasidės ir atviro vandens sezonas, tai reikės pratintis prie hidrokostiumo ir kitokio visai plaukimo, nors ir baseino nepamesim, reguliarės ir dviračio treniruotės. Tiesiog pasidžiaugti dabar su artimaisiais, atsikvėpti kiek, toliau sportuoti, išlaikyti tą gerą pastovumą ir gyventi dabartiniu momentu, neskubėti priekį, susikoncentruoti, kas dabar vyksta ir galbūt, kai teis diena, pasižiūrėti ar dalyvauti vėl sekančiose varžybose ir tiesiog nuspręsti tada taip. Lietuvos antrasis triatlono taurės etapas vyks Šilalėje gegužės 25 dieną, trečiasis etapas Varėnoje birželio 15.